Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis. Čia mano laida Žinių radija. Ir su manim šiandien studijoje rašytojas, laidų vedėjas ir žurnalistas Giedrius Drukteinis. Giedriu, ačiū, kad atėjo. Ačiū, kad pakvietėt, Andriau. Tai aš kaip suprantu, mes esam praktiškai iš tos pačios gildijos. Irgi rašytojas, irgi ir, žurnalistas, irgi ir, laidų vedėjas. Irgi laidų vedėjas. Tai negana dabar... to, mes net bendramžiai, aš kaip suprantu. Mes be, jūs kelintų metų gimimo? 70 metų. Aš irgi 70-tų. Kurį mėnesį jūs... Tik aš sausio mėnesį, kaip ir visi geri žmonės, gimė 70-ais. Tik aš pradėjau eiti į mokyklą 6 metų ir, kaip suprantu, aš ją baigiau metais anksčiau negu jūs. Nes, nu, aš pradėjau irgi eiti 6 metų. 76-ais, taip? 77-ais. Nes aš lapkričio mėnesį gimęs. Gerai, tvarkoj. Jūs Vilnietis esat, ar ne? Visiškas, taip. Gimęs Dzeržinskio gatvėje, tuometinėje dabar Kalvarijoje, bet išaugęs Karoliniškėse, taip. Ir kelintos kartos Vilnietis? Nes, sakyčiau, antros, kaip sakoma. Taip, tėvai mano yra gimę, mama yra gimusi Kaune, tėvas yra gimęs Kuršėnuose, bet jau abudu gyveno, tarkim, Vilniuje. Taigi aš dabar galvoju, tai čia techniškai gal jau antros kartos, o mano dukra jau gal kaip ir trečios kartos. Man taip norisi galvoti, jeigu tai ką nors keičia, aišku. Į kurią mokyklą jie? 41. Jinai yra prie pat bokšto, jinai dabar vadinasi, man atrodo, Karoliniškių gimnazija, kas, aišku, taip iš tikrųjų, na, galbūt, aišku, tauriau skamba viską. Bet ne, aš esu iš tų geto gyventojų, iš tų mėgamųjų rajonų viską ir, Andriu, iš tikrųjų, vat, klausydamas, pavyzdžiui, jūsų laidų arba šiaip pasisakymų viešo erdvėje apie tą Salomėjos Nėries mokyklos arealą, visus tos centrinius ir taip toliau kažkaip, tai man tenka pripažinti, jie buvo iš esmės tolimi, nes mūsų gyvenimas vis tiek vyko už Vilniaus centro. Nors tas Vilnius netoks ir didelis, bet to, tie nedideli atstumai jie daug ką reiškia iš tikrųjų. Dabar gal jis nedidelis, kada atrodo turi savo automobilį ir gali nuvažiuoti per keliolika minučių iki bet kurio taško, o tais laikais vis tiek reikėdavo laukti trečią troleibuso, devinto, septinto autobuso ir tai vis tiek užtrukdavo kokias 45 minutes, pavyzdžiui, pasiekti tuometinį Lenino prospektą. Nes aš iš tikrųjų pastebiu, kad, pavyzdžiui, žmonės, kurie, sakykime, kurie užaugę Lazdynuose, mūsų kartos, juos labai daug kas irgi vienyje ir jie turi tokį povandeninį bendrumą kažkokį taip, tai, taip. Kurio dabar galbūt jau ir nėra toj jauna. Vėlgi, aš sakau, galbūt tos technologijos mūsų iš principo suartino, nes aš, pavyzdžiui, atsimenu vaikystėje, na, tarkime, tais laikais, aš dar atsimenu, kai dar buvo statomas Viršuliškių mikrorajonas, aš dar atsimenu, kai buvo televizijos bokštas statomas ir mane, pavyzdžiui, na, iš principo baugino tokie pavadinimai Vilniaus, kaip, pavyzdžiui, Jeruzalė arba Žirmūnai, bet taip jau susiklostė likimas, kad dabar Jeruzalėje toje pačioje aš gyvenu, bet taip, na, taip jau atrodė kažkoks tai tokia terra incognita, į kurią verčiau nevažiuoti. Kaip ir, na, visada, aišku, visi tie stereotipai vilnietiški, kad tarkime, Raudonosios armijos prospekte dabartinėme savanoriu gyveno rusai arba prie stoties. Prie stoties iš viso nori gyvas, tai neiki Dariaus Girėno gatvę ir dzūkų. Partizankė, saduha, teisingai, vokzalas, ar ne, kaip vienais laikais jis buvo vadinamas iš tikrųjų. Tokios atrodo kraupės teritorijos, bet tai, na, irgi dabar turbūt būtų. Dabar išsitrynė šitie dalykai, ne kažkiek tai. Dabar turbūt išsitrynė, na, aišku, atsirado kažkokie nauji gravitacijos centrai. Nes 125-ojoje aukštųjų pumpurėlių sodų gatvėje, ta prasme, apskritai. Taip. Tai dabar o, tai buvo visiškas ekstravagantiškumas. Taip, visiškas ekstravagantiškumas. Iš kitos pusės, na, man atrodo, aš nežinau, galbūt ir valdžia neįpatingai labai turbūt skatino, pavyzdžiui, tas vilniečius miksuotis, na, pavyzdžiui, susėinant kokiuose ten miesto šventėse. Tokių gal net ir net nebūdavo. Net nebūdavo, galbūt, man atrodo. Aš atsimenu, kažkokie būdavo, pavyzdžiui, žiemą, tarkime, kaziukas būdavo, bet pavyzdžiui, atsimenu, ten kokį ten slidžių maratoną, kuriame dalyvaudavo snaigė. Bet kuriame pavyzdžiui, na, dalyvaudavo tik tai, kiek pamenu, Lazdynų, Karoliniškių, Viršuliškių gyventojai. Tokių, kad ten kažkas tai iš Salomeikės būtų atvažiavęs, na, taip. Tai tu dar slidės atsivežk iš centro, kad būdrus. Viso to, būtent troleibusą perpildytam. Jo, kaip pats įlipti negali, dar su slidėm lysti. Su slidėm lasdom. Ir su lasdom. Taip. Nors atsimenu, kažkada buvau vežęs. Gerai. Jūs gyvenime dabar, jūs esate vienas iš tų, kurie perėja per daug darbų ir daug užsiėmimų. Todėl, kad yra žmonės, kurie visą gyvenimą sieja su viena arba keliom darbovietėm, jūs esat labai toli nuo to. Jūs suformavo, jūs galvojot, kad toks būsit, kai buvot jaunas? Na, visų pirma... Ar turėjot svajonių, kad vat...
dirbsiu televizijoje Konarskio gatvėje. Ne, Andriau, tiesą sakant, televiziją aš niekada neturėjau ambicijų, radijui niekada neturėjau ambicijų, nes nuo pat mažens aš mikčioju. Aš ir dabar iš principo mikčioju, tačiau, na, ir iš tikrųjų įtempus ausis labai lengva tai išgirsti ir pastebėti. Dėl to, na, aš toks visą gyvenimą save laikiau rašto žmogumi, tačiau kažkodėl tai vis tiek gyvenimas su savo gravitaciniais centrais mane vis tiek traukė į tą viešumą ir taip toliau, ko aš iš esmės nenorėjau. Bet aš mokykloje turėjau, na, tokį galima sakyti, labai rimtą iššūkį. Tai yra, per 100 metrų buvo aišku, kad aš esu humanitaras, kad aš esu poetas, skraidantis padebesiais, gerai išmanantis ten užsienio kalbas, istoriją, geografiją, na, tas humanitarinės, tarkim, disciplinės. Na, matėsi, aš nežinau, galbūt degančių akių, galbūt kažkokios tai šviesos nutvieksto veido aukštai, iškeltos galvos, galbūt iš mano visos leksikos, iš mano leksikono, iš mano laikysos. Pasipūtęs, kadangi vėlgi mane išspausdino žurnalas Moksleivis labai anksti, pirmą kartą 84 metais, man būnant 14 metų, taigi jau atrodė, kad tai ir yra amžinybė. Publikuotas autorius, ne kiekvienam tai manoma, aišku, įvairiausių konkursų laureatas, nugalėtojas rašytinių ten rašinėlių ir taip toliau, aš turėjau tokią keistą savybę. Aš visą gyvenimą rašiau be klaidų gramatiškai, aš nežinau, gal čia motorinė kažkokia atmintis ar kaip jinai vadinasi, bet tiesiog man išeidavo sudėlioti visus kablelius arba nosinės ten, kur reikia. Bet su tuo atėjo ir didelė bėda, nes aš lioviausi supratęs tiksliasias disciplinas kažkur 8 klasėje. Ir visos tos chemijos, geometrijos, braižybos, algebros, fizikos, nu, man buvo iš tikrųjų tamsus miškas ir aš to neslėpdavau, bet nes iš esmės tikėjausi, kad, sakysime, tuometinės tarybų Lietuvos pedagogika, tai įvertins taip, jinai slapta, man tai atleis ir sakys Giedriau. Tiek to, surašysime tau trejetus ketvertus. Tu būsi žodžio meistras. Tu būsi žodžio meistras. Galbūt tu būsi antras Justinas Marcinkevičius. Taigi eik pirmin į tą savo literatūros ten tuos klodus. Tobulėk, švieskis, atstovėk tą Lietuvą, tapk inteligentu ir taip toliau. Bet vis dėlto man gyvenimas parodė dantis ir tie patys lietuviai mokytojai su dideliu malonumu man rašydavo dvejetus. Ir jeigu būdavo toksai pasirinkimas išvesti man trejetą ar ketvertą, iš kokios nors algebros vis tiek užduodavo dar porą klausimų. Ir rašydavo porą kuolų ir išvesdavo dvejetą. Ir aš su visokiais nusikalteliais jaunaisiais ir tatuiruotais antramečiais vaikščiodavau į pataisas vasarą. Aš, antras Justinas Marcinkevičius, kalbam apie... Vaikščiojot į pataisas. Vaikščiojot į pataisas ir man tai buvo elementariai nesuprantama, kaip tai iš principo yra įmanoma. Kai laukia karšta, laukia karšta saulė žemė litinėjasi. Spardo kamulį pionieriai, kaip sakoma, kviečia ir mane pažaisti kokius indienus ir kaubojus, o aš turiu ten perrašinėti kažkokias tai formulės. Dėl to tas toksai, na, buvimas tokių poetų, jisai iš tikrųjų turėjo ir savo labai neigiamų padarinių. Bet mokyklą baigėt ir kur tada nuėjot mokyti? Į žurnalistiką. Automatiškai, vėlgi, tai buvo 87 metai ir gavosi taip, kad vėlgi, na, buvo du pasirinkimai, arba eiti į istoriją, arba eiti į žurnalistiką. Į istoriją eidavo būsimieji partiniai darbuotojai, ir aš taip kaip vat kilęs iš tos aplinkos, iš esmės, irgi svaršiau šitą galimybę. Na, bet žurnalistika, aišku, jinai tiesiog prašėsi manęs. Taip, ir nuėjau, įstojau, metus tenai atsimokiau ir buvau mobilizuotas į sovietinę... Į kariuomenę. Į kariuomenę, kaip ir mūsų bendras pažįstamas Eduardas Eigirdas, irgi patekau į laivyną, bet vis dėlto turėjau ten tarnauti ne 3, o 2 metus, nes 5% iš to metinio... O kur tarnavot? Aš tarnavau Sevastopolį, dabartiniam Kryme, praleidau tenai beveik 1,5 metų, po to mane demobilizavo kaip aukštosios mokyklos studentą. Buvo toksai sovietinis premjeras Ryškovas ir jis išleido tokį įsaką ir buvo paleista iš armijos tuo metu 700 tūkstančių jaunuolių, tame tarpe ir aš. Ir aš grįžau į Lietuvą 89 metų rugsėjį. Ryškovą prisimenat. Anais laikais, jis mano buvo išgelbėtas. Anais laikais jisai atrodė toksai visiems toksai džiuvėsis, griežtas maždaug. Palyginti su dabartiniais Kremliaus gyventojais, tai buvo tiesiog pasakų senelis, ta prasme, iš tikrųjų, kaip pagalvoji. Andriau, jūs kaip irgi... Suslovas darbūt... draugiškai atrodė palyginti. Klausykit, Andriau, bet jūs kaip atsimenat irgi besidominti žmogus istoriją, turbūt atsimenat, kad tie visi, pavyzdžiui, pokariniai sovietiniai veikėjai, jie visi tokie atrodė, ar ne, tokie pogrindininkai, tokie kaip iš tarybinių kinofilmų revoliucionieriai, būtent įdubusiais kruostais, degančio makim, visa kita. Kažkuriuo tai kitų metų jie vat pradėjo taip nežinau, storėti. Kažkaip tokie pasidarė, tokie nuobodus, gerontofilai, ar ne, tokie kažkokie seniai ir visa kita. Taip pat Ryškovas iš principo iš tikrųjų išvietė toj visoj galerijoj senių, kaip saulutė savo tokiu,
nuo tokių vakarietišką, galima sakyti, išvaizdą. Ir tada prasidėjo darbai. Koks jūsų buvo pirmas darbas? Pirmas darbas, kaip bebūtų keista, aš dirbau Lietuvos radijoje, vesdavau tokias jaunimo muzikos valandėlės. Iš tikrųjų, tada pirmą kartą susidūrėjau su savo mikčiojimu, nes na, tai jau buvo laisvėjimas, jau pradėjo rastis tą vakarietišką muziką ir jinai jau kaip ir įgavo savo vietą lietuviškose radio taškuose. Ir tiesiog matydavau, kaip pavyzdžiui yra retušuojamas mano balsas. Atrodo, susimikčiai, bet viskas buvo įrašinėjama į tokias magnetinės juosteles, babinas. Atsimenat, ar ne? Ir taip atrodo, va taip, atsėdė operatoriai ir tu, pavyzdžiui, ten, ką nors sakai, ten pasiklausykime kokios grupės Jesus and Mary Jane. Ir jinai tiesiog tą juostelę taip pasukinėja ten, kur tas yra, pasiklausykime, ir tiesiog iškerpa. Ir viskas švaru, ir tiesiog gaunasi, pasiklausykime. Gerai, padarykim trumpą pertrauką, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, mes toliau kalbame su Giedrium Drukteiniu. Aš tikriausiai jūsų visų darbų nevardinsiu, toje, kad čia išeis kaip darbo pokalbis ir paskui ten turėčiau dar gale klausinėti, kaip jūs save matote naujajam darbe ir panašiai. Bet jūs dirbot kažkada tai Lietuvos avialinijose. Taip, jūs užsiemėt rinkodarą ten? Aš buvau daug kas viename. Aš buvau ir atsovas spaudai, ir reklamos skyriaus viršininkas, ir reklamos vadybininkas, ir šiaip asistentas. Ir aš užsiminėjau visais tais dalykais, kuriais nenorėjau užsiminėti kiti. Tai yra, na, pavyzdžiui, žmonės tais laikais, kalbam apie 93-osius metus, žmonės, na, labai iš principo bijo tokio dalyko kaip reklama. Ar ne, kaip ir visi daugmaž taip žinojo, kad jinai egzistuoja ir jinai tarsi reikalinga, bet kaip ją daryti, kas nors tokio... Nesmagu. Arba, pavyzdžiui, ką reiškia sumokėtuoti vizitinę kortelę? Kaip ir irgi visi žinojo, kad jos reikia, bet kaip ją padaryti pagal visus... Nu, man atrodo, reikia auksinį popierį. Gilę spaudę, auksinės raides. Ir tada bus rimta kortelė. Ir prirašyti fakso numerių ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi, kaip sakant, kaip tik iškildavo kažkokia problema, aš buvau vienas iš tų. Iš tų, kurie važinėdavo, tarkim, į miestus, į kuriuos, atsiprašau, mes atidarinėdavom naujus reisus. Pavyzdžiui, kokį ten Leningradą, arba ten, tarkime, ten kokį Helsinkį, ar ne, ir ten kviesti kažkokią tai vietinį aukštuomenę, kad jinai ateitų į, tarkim, inauguracinį mūsų reisą pasitikti. Taigi irgi atrodo, tokias veiklas. O dar atsimenat, būdavo žurnalistai, kurie skraidydavo inauguraciniais reisais ir prisiliuopdavo taip, kad jos vos gyvi grįždavo Andriu, į Vilnių. Mane iš tikrųjų stebino, aš atsimenu, pavyzdžiui, labai gerai mūsų inauguracinį reisą į Stokholmą, kadangi tai buvo mano pirmasis bene projektas ir tai buvo Boeingas, jau tas 737-200, dabar jau toks, kuriems jau uždrausta skraidyti Europos Sąjungą. Ir taip, 100, kiek tam buvo, 20 vietų. Ir mane stebino, kodėl čia taip visi veržėsi nuskristi į tą Stokholmą, ten pabūti 2 valandas aerostę ir po to vėl perskristi atgal per tą Baltijos jūrą. Be jokios ekskursijos, be jokių ten ypatingų vaičių ar ką. Ir, kaip jūs pats sakote, iš tikrųjų didžiausias smagumas kelionėje pila. Tai buvo laikai, kada lėktuvose buvo rūkoma, alkoholis liedavosi laisvai ir tu galėjai skristi su ten kokiu ten tuo metiniu susisiekimo ministru Biržiškiu, ten gal išgėręs jam ką nors pasakyti, kokią visą teisybę, arba atvirkščiai susidraugauti, suartėti, gauti po to ten, nežinau. Suformuoti ten, kontaktus kažkokius. Suformuoti kontaktus būtent. Aš atsimenu istoriją, aš nežinau, ar jūs prisimenat, kai iš to, kaip jūs dirbote Lietuvos avialinijose, nes tais laikais aš dirbau leidykloje Vilnius in your pocket. Ir mes leisdavom miesto gidą anglų kalbą ir vienas iš redaktorių, toksai Matijas Liufkens. Labai gerai atsimenu, toks baltapūkis. Padarė kopiją 10 litų banknoto, iškirpo Darių ir Girėną, priklijavo prie popieriaus, paskui iškirpo Lietuvos avialinijų logotipą, priklijavo viršuje ir parašė Lietuvos avialinijos, next time we will get you there. Kitą kartą mes jūs tenai nuskraidinsim. Ir padarė šito kopiją ir atidavė jums. Ir jūs turėjote avantiūrizmo ir įžulumo šitą parodyti, reiškia, žmonėms, kurie... Tiesą sakant, jie galbūt turėjo daug privalumų, bet humoro jausmas nebuvo vienas iš jų. Nu, turėkit omeny, kad tai buvo valstybinė iš tikrųjų įmonė ir žmonėms tuo metu vadovausiams avialinijose reikėjo iš tikrųjų derinti labai su daugeliu žmonių savo interesus. Nes mane, pavyzdžiui, kas darėjo per mane visi rėmimo
projektai, tai yra kreipiasi koks nors ten simfoninis orkestras kažkur važiuojantis, jie prašo 50 nemokamų bilietų. Vaikų dziudo klubas. Vaikų dziudo klubas, čia viskas, ar atskrenantis į Lietuvą, ar išskrenantis. Ir mane visada stebino, kodėl mes taip dosniai jiems tuos bilietus duodam. Ar ne, ir nes vis tiek tai užimdavo daug popierizmo, aš po to su tom rėmimo sutartim vaikščiodavau pas savo kokius juristus, kurie ten mane siuntinėdavo po velnių ir sakė, neškis ten toliau tos savo simfoninius orkestrus. Taigi ir patys bilietai tada nebūdavo elektroninių bilietų, buvo ranka tos knygelės su raudonu kopirka tokia. Kurios aš irgi spausdindavau, a į Angliją važinėdavom, derindavom visą kitą. Ir bet tik tai aišku subrendė, suvokiau, kad taip iš tikrųjų generaliniam direktoriui arba kitiems direktoriams, na be abejo, vis tiek reikėjo atsižvelgti, kad tai galbūt ten ministro kažkoks ten pusbrolis ar dėdė ar ką prašo ir reikia vat, būtent dabar kažkam apiforminti. Taip, back office'as apiformindavo, bet aš ir buvau tas back office'as. Taigi, kalbant apie tą humoro jausmą, iš principo, na, daug būdavo eksperimentų, aišku, na, tai buvo laikai, kada, kaip ir Andriau pats atsimenat, iš viso, man atrodo, kažkaip žmonės buvo apėmęs toks visuotinis entuziazmas, kažką kurti. Galbūt ir atbulom rankom, galbūt ir negražiai dabar atrodom. Ir dabar, aišku, kada žiūri tą praeitį, aišku, atrodytų, na, ten pašaipiai galima vertinti, bet aš visada ir ypač jaunimui sakau, nereikia juoktis iš praeities žmonių, verčiau juos pabandyti suprasti tą konjunktūrą, jų tuometinį išsilavinimo lygį, na, mentalitetą plačiąją prasme ir taip dabar taip gaunasi, kaip jis teisingai sakot, taip galbūt kažkas tai neturėdavo humoro jausmo, bet tai buvo paaiškinama, kodėl jis to humoro ne, be abejo, viskas turėjo priežastis, aš atsimenu, kad aš pirmą kartą važiavau gyvenime į tikrą užsienį. Aš važiavau su darbais į spaustuvę Helsinkyje ir mano mama buvo labai nustebusi, kad aš nepasiimu valgyti į kelionę. Tai yra kietai virtų kiaušinių, dešros ir kitų dalykų, nes jinai nu, sakė, kad visi taip juk daro, ta prasme. Nejaugi tu nuskridęs į Helsinkį, tenai pirksi valgyti. Ta prasme, tai... Kaip šiandien pamenu, aš irgi vežiausi kažkada į Amsterdamą visą cielą duonos kepalą, bet kas gavo. Neatsivežiau peilio. Ir dabar tiesiog paminu save, nu kaip laukinis. Ar ne tik paimi tą gepalą ir tiesiog taip kandinu jo. Arba kaip tokia didelė voverė su. Ta iš filmo Ice Age, ledynmetis. Čia ta, kuri tamposi su tuo riešutu savo. Visiškai taip. Visiškai taip. Bet taip, na, dabar aišku, dabar tai juokinga, nais laikais, tai iš principo atrodė visiškai normalu. Tai buvo gyvenimo dalis. Jūs vedėt radio laidas, taip? Taip, pradėjau nuo jaunimo muzikos valandėlės Lietuvos radijoje, po to įsikūrė studija R, kaip žinia, ar ne, ir tada, kurie evoliucionavo į radio centrą, taip, ir aš ten buvau, kol jie dar vadovavo Plikys. Baigiau aš tą savo karjerą 93 metais, beje, vesdavau, na, tokių galbūt nepraimtaiminių laikų, tokias alternatyviosios muzikos valandėlės, diskoteka prieš rutiną, jinai vadinasi gyvenimiškai išmintis už dyką ir visa kita, ir šiaip tai nustembu, kad net ir šiandien susitinku žmonių, kurie pasirodo manęs klausydavo anais laikais, na, iš kitos pusės vėl, interneto nebuvo. Tų pramogų nebuvo tiek daug, vėlgi kalbant apie 91, 92, 93 metus, ane? Tai toks, na, dabar aš irgi suvokiu, kodėl žmonės iš principo klausydavo radijos. Nors, man asmeniškai visada atrodo, kad šiaip klausytis radijoje yra gana blogas tonas. Nes, tikrai, kodėl? Na, pavyzdžiui, tam, kad išgirstum, sakysime, gerą dainą, turi praklausyti 20 kažkokio tai dainų niekalo, ar ne? Tam, kad, sakysime, pagautum plius tokią... Plius dar dažnai netalentingo didžėjus arba didžėjės pastabų. Taip. Na, kągi. Taigi, 15 valandų, 3 minutės Vilniuje, ir taip toliau. Bet, arba, pavyzdžiui, tam, kad, na, surastum kokią įdomią publicistinę laidą, vėl turi ten sukinėti ten tą tumblerį, ieškoti, užsirauti ant pabaigos ir, aišku, kas pikčiausia, niekada negali atsukti ir vėl pasiklausyti, kas ten buvo iš tikrųjų apie tai sakoma. Ačiū Dievui, šita laida nors bus įrašė. Jo, įrašas ir internete jinai kabos. Jinai kabos ilgą laiką ir tikiuosi tūkstančiai žmonių klausysis, kaip ir kitų laidų. Jūs esate, kaip autorius, jūs spausdina daugelis žurnalų, iš tikrųjų daugelis leidinių ir dažnai yra, na tiesiog, kaip, buvo toks vienas metas, kai bet kurį nusipirkęs Lietuvoje iliustruotą žurnalą galėdavai rasti Nomedos Marčėnaitės nuotrauką. Taip. Absoliučiai, ta prasme, kiekvieną, ne daugumą, bet kiekvieną.
jūs dar galbūt to nepasiekėt, bet beveik visur galima rasti Giedriaus Drukteinio straipsnį. Ir jūsų temų ratas yra pakankamai universalus, ta prasme, jis yra labai, labai platus. Jūs esat kompulsyvus skaitytojas, jūs labai daug skaitot, ar... Labai daug, aš šiaip tai negailiu iš tikrųjų pinigų, net ir šiais laikais aš daug labai prenumeruoju periodinės spaudos iš Amerikos, iš Anglijos, iš Rusijos, beje, daug skaitau rusiškai ir stengiuos šito įgūdžio niekaip neprarasti. Televizijos rusiškos nežiūri, radio neskaitau, bet šiaip jau glensus perku. Ir iš tikrųjų dažnai, kaip aš sakau, internetinėse žiniuose internetinį informaciją įkvėpimo nerasi, bet ją visada rasi periodiniai spaudoj. Ir kartais iš tikrųjų kažką tai beskaitydamas tave sukrečia, ar ne? Bum ir yra tema. Bum ir yra tema iš principo. O jau kas aš tada, nesakau, o kad ją perrašinėti. O tada gali užsikabinti ir domėtis toliau, ne? Gilintis toliau ir taip toliau, kadangi vėlgi būtina suprasti, ir aš tikiu, Andriu, jūs pats susidurėte su šita problema. Daugeliu atveju skaitant tekstus vis tiek reikia turėti kažkokį tai, na, konteksto suvokimą. Taip. Ar ne tokį turėti ABC, kad žinotum, ką autorius nori tuom pasakyti. Mane visada erzina tokie labai tiesmuki tekstai, kurie vat aiškina tau, kaip ten protiškai neįgaliam, bet maždaug nuo iki ir taip toliau. Bet su kuo aš ir susiduriu šiais laikais, pavyzdžiui, kada man žmonės priekaištavo, kad aš kalbu per ilgai, aš nevalingai pradedu iš tikrųjų ir pats minėti kryžminės visas nuorodas, aiškinti kontekstą ir taip toliau, nes aš tiesiog žmonau, kad žmonės... Lyg prie popieriaus būtumėt. Lyg prie popieriaus, nes man atrodo, kad žmonės to ABC tarsi net neturi. Bet dažnai ir neturi. 9 iš 10, tiesą sakant, net ir neturi. Bet čia mes esame visiškai, kaip autoriai, tokioj neišlošiančioj situacijoj. Todėl, kad jeigu tu neišaiškinsi, tai tavęs daug kas nesupras, jie nežinos konteksto. Jeigu tu išaiškinsi, tai žinantis šitai pasipiktina, tai kuo tu mane laikai. Aš labai gerai atsimenu, kaip savo pirmojoje knygoje apie Angliją, buvo žodis simbiozė, pavartotas. Ir aš paaiškinau išnašoje, kas yra simbiozė. Tai ko gero apie 20 žmonių man vienokią ar kitokią formą pareiškė pasipiktinimą, kad kuogi tu mus laikai. Nors aš esu tikras, kad jeigu aš nebūčiau paaiškinęs, tai daugiau negu 20 žmonių būtų nežinoję. Paprasčiausiai todėl, kad na, nebūtinai visi mokyklos biologijos kursą prisimena. Teisingai, Andriau, negana to. Iš tikrųjų, kaip aš pastebiu, jaunoji ypač kartą dabartiniai moksleiviai, jie iš principo praranda netgi gebėjimą skaityti tarp eilučių, kas man atrodo irgi yra labai didelis autoriaus visada uždavinys. Kaip sakoma, vienu sakiniu iš tikrųjų pasakyti tris sakinius, tikintis, kad žmonės suvoks, apie ką čia kalba, ar ne? Kaip ir aš puikiai suvokiu, su kokia jūs problema dabar susidurėt, pavyzdžiui, rašydama savo tekstus, kada žmonės nesuvokia, kad tai yra satyra, kad tai yra juodasis humoras, kad tai yra galbūt groteskas. Žmonėm įspėjimo apie tai. Būtent, kažkokio reikia antspaudo uždėti, kad ei, neskaityk tiesiogiai, skaityk, na, kaip sakoma, širdimi, kaip ir Biblija. Nenusaugosi, bet iš tikrųjų prieš mūsų pertrauką ir žinias, tai tik norėjau dar pastebėti tokį dalyką, kad toks dalykas netgi filmuose siužetinis, vadinamas cliffhangeris, kai filmo pabaigoje tu nežinai, kuo baigėsi, tu lauki, kad bus išrišimas ir jo nėra. Tas dalykas anksčiau žmonės skatindavo eiti žiūrėti tęsinio arba pirkti knygos tęsinį. Dabar jisai daugumą skaitytojų arba žiūrovų tik suerzina, todėl kad lyg ir, na, darbas nepadarytas. Tai kaip čia yra iš tikrųjų? Kaip čia yra? Jūs pirštų parodykit, prašau, kaip ten yra. Nes, Andriau, kaip jūs pats turbūt žinote, senieji šventųjų rašto aiškintojai, jie visada sakydavo, kad svarbiausia yra ne tai, kas parašyta, bet tai, kas norėta parašyti arba norėta pasakyti šito kūriniu. Ir dabar man atrodo, kad mes taip, kaip jūs ir tik paminėjote, dėl tų filmų pabaigų, mes turbūt ir dabar dar yra itin didelis iššūkis, staiga viską žmonėms paaiškinti nuo A iki Z. Be jokių užuominų, be jokių užslėptų minčių, be jokių cliffhangerių, be jokių be nieko ir nieko. Man atrodo, kad tai yra problema. Padarykim pertrauką, niekur neikite. Ačiū kad atėjote. Tęsiame laidą, ačiū, kad vis dar esate su mumis. Su manim studija Giedrius Drukteinis, aš esu Andrius Užkalnis ir mes pakalbėję apie Giedriaus gyvenimą dabar taip gražiai perėjom prie rašymo ir publikos lūkesčių ir publikos besikeičiančių skonių. Ir tuo pačiu mes su jumis suprantame, kad
kad mes galėtumėm gyventi, kad autoriai galėtų gyventi ir kad mus toliau skaitytų, mes kažkiek tai turim derintis prie to, prie to besikeičiančio skonio, ar ne? Na, bet šiaip iš tikrųjų, galbūt tai, tai net ir nėra blogai, ar ne, bet Andriau, žinot, aš nežinau, vadinkite mane senu, bet man kažko, aš jau praradau tikėjimą tais progreso būtinybės dėsniais, aš praradau tikėjimą pokyčiais ir viskas, ko aš noriu duotoju savo gyvenimo etape, tai nugyventi ramiai savo komforto zonai, kurią aš susikūriu. Kaip jūs ir pats atsimenate, 20 metų mes išgyvenom didelę pertuberaciją emocinę. Viskas pasikeitė. Viskas taiga pasikeitė, pradedant gatvių pavadinimais, baigiant požiūriu į, sakysime, vakar dienos priešus arba, sakysime, gyvenimą bendrai. Atrodytų, susikūrėm gražų gyvenimą, įstojom į Europos Sąjungą, bet taip staiga vėl, ar ne, visa ta aplinka visada iš tojas reikalauja keistis. Vartoti kitokį leksikoną, kitokiais vardais vadinti, vėl problematikas įvairiausias, vertinti visiškai kitaip, ar ne. Ir toks atrodo, nu, pavargsti žmogus visų pirma nuo to begalinių tų naujų pavadinimų skaičių, vėl ten autoritetų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir ateina laikas, kada sakai, ei, užteks, klausyk, gyvenkit jūs, kurkit ant tą gražų rožinį, sakysime, rojų vadinamą Lietuvą ir taip toliau, duokit man pagyventi mano paties kieme. Taigi, Andriau, aš džiaugiuosi, kad jūs dar esate, kaip sakoma, visoj šitoj, na, kovoj, daug rašote ir rašote teisingai ir aš su dideliu malonumu skaitau iš tikrųjų jūsų tekstus, bet aš va, dažnai pagalvoju, ar aš, pavyzdžiui, galėčiau rašyti kaip jūs, manau, kad ne, nes aš tiesiog pavargau. Bet jūs vis tiek nemažai rašote. Aš nemažai rašau, bet aš labiau jau rašau turbūt jauniem žmonėm, man norisi visada didaktikos, labai tokios jau konkrečios, be jokių klivjangerių ir visa kita, ir man tiesiog norisi, bet ypač jauniem žmonėm, at pasakyti, 2+2 yra 4, o ne 5, ir ne tiek, kiek reikia, kaip yra sakoma savo parodymo, parodymo pirštu. Parodymo pirštu. Jūs, be kita ko, dažnai dalyvaujate televizijos laidose ir ten auditorija yra, na, tiesiai sakykime, nebe jaunimas. Ten yra visai kita auditorija. Ten yra auditorija net ir už mus vyresnė, jeigu taip galima būtų pasakyti. Kaip jaučiatės? Todėl, kad televizija jinai mutavo, televizija yra dabar iš masinio produkto, jinai pasidarė nišinis produktas, kuris kalba, na, sakykime, pakankamai tokiai apibrieštai pagal amžių kategorijai. Taip, bet aš nematau tame nieko nuostabaus, nu, aš tikiu, visą gyvenimą turbūt televizorius buvo vienintelis langas į pasaulį daugeliu iš Lietuvos gyventojų, ar ne, net ir atsiradus internetui, vis tiek televizorius yra tas daiktas, kuris yra įjungtas net ir tokia kaitrė vasaros dieną, kur nors dabar, kur nors, tarkime, Lietuvos provincijoje. Ir taip, kada žmonės priekaištauja, kodėl mes iš tikrųjų rodome tiek daug brudo, smurto, ten tų visų incestų, kalėjimo žmonių ar dar kažko, tai vėlgi, arba kodėl žinios visada yra blogos apie sprogdinimus, korupciją, kažką suimta ar dar kažką. Aš atsakau, kad tai, na, mums tai yra bene vienintelis įrodymas, kad mes dar gyvenam gerai, nes kada tu žiūri į kažkieno kito bėdas televizijos ekrane, tai tau pačiam atsiranda tokia tarsi indulgencija, tokia tarsi sielos ramybė, kad čia ne tave nužudė, ne tau koja nupjovė, ne tavo automobilį susidūrė su ten kokiu vilkiku ir ne tave surakinta išveda iš kokios savivaldybės pastato, ar ne? Taigi žmonės žiūri ir džiaugiasi, kad aš dar palyginti gyvenu gerai. Aš nors ne Alytaus meras. Aš nors jau ne Alytaus meras, kad ir kas aš bebūčiau, bet aš tai tikrai į tokią situaciją nepatekčiau ir taip toliau. Dėl to aš tame didelės tragedijos nematau ir iš esmės su tais, kaip jūs sakote, net vyresniais už mus žmonėmis, taip ir kalbi iš esmės tikėdamasis, kad bent taip gali praskaidrinti tą jų pilką ir nykę, sakysime, kasdienybę. Bet žiūrėkit, Giedriau, kaip man čia įdomu, nes man pačiam tai yra neatsakytas klausimas. Dirbdamas žiniasklaidų ir dirbdamas su auditorija, visą laiką dirbdamas su klausytojų, skaitytojų, žiūrovų, tas klausytojas, skaitytojas, žiūrovas visą laiką priekaištauja, kaip jūs tik paminėjot, kad rodo per televiziją nusikaltimus, nelaimės, nupjautas kojas ir taip toliau. Tie patys žmonės, paimkim tos pačius besiskundžiančius žmonės, kai jie susirenka su gimine, sakykim, nežinau, į kokius ten metinių mirties minėjimą arba dar kitą šeimos balių, susėda prie savo ten tos rūkytos vištos ir baltų mišrainių, morsas ten kažkoks, tai dar toksai ružavas, reiškia, išpilstytas. Bam kucheno atneša vėliau, bet pagalvokim, kokiom temom jie šneka. Taigi lyg
lygiai tom pačiom. Kieno vaikas išvažiavo į Norvegiją ir net neturi pinigų grįžti, kažką pasodino kažkur tai, kažkas tai, jeigu vyresnio amžiaus giminės, aišku, apie ligas pašnekės ir ką operavo, operuos, arba kas nuo ko numirė. Laimingų istorijų, tokių labai laimingų istorijų, labai, labai retai pasitaiko. Teisingai, ko gero proporcija tokia pati kaip televizijos žiniose arba portalų žiniose. Aš dažnai susilaukiu būtent šito priekaišto, ko aš čia toks arogantiškas giriuosi, kaip man sekasi ir taip toliau. Aš šitai visada atsakau, aš bandau įkvėpti savo sėkmės istorijomis jaunimą arba kitus žmonės, kad jie nesėdėtų, nezystų, atsikeltų ir eitų ir darytų, nes tai iš principo yra įmanoma. Kaip sakė Ronaldas Reiganas, it can be done. Viskas yra įmanoma. Ką sakė beje ir Vladimiras Leninas, sakydamas, kad žmogui su intelektu viskas yra įmanoma. Ir ką sakė ir draugas Stalinas, jeigu yra jo čia gerbėjų klausytojų, kad žmogui apsigint... O yra. Šiandien šita, kadangi laida įrašinėjama mūsų karaliaus Mindaugo reiškia dienai, tai mes jiem perduokim linkėjimus. Ir atsiminkite draugo Stalino irgi gerą citatą, kuris sakė, kad žmogus apsiginklavęs tinkamą ideologiją gali išspręsti bet kurią problemą. Ar mokslinė, ar sveikatos, ar moralinė, ar etinė ir taip toliau. Bet, Andriau, aš dar iš tikrųjų pratešiu jūsų mintį. Teisingai jūs sakote, žmonės yra linkę skustis, bet atkreipite dėmesį dar į vieną leitmotyvą, kuris visada skamba tokiose užtalėse. Tas leitmotyvas skamba labai paprastai. Aš irgi esu geras. Mums lietuviams visada yra labai svarbu neatrodyti lochais aplinkinių akyse. Ar ne, viena iš mūsų didžiausių yra vertybių, išsilaikyti paviršiai ir irgi turėti, pavyzdžiui, automobilį atitinkamos klasės, ar ne, kas iš to, kad mes neturime už ką degalų įsipilti, arba mes jį nusipirkę susimetę keturiese ir po to pasikeisdami jo važinėm, bet mes bent jau atitinkam kažkokius tai, sakysime, visuomeninius standartus. Ir jūs atkreipkite dėmesį, kaip dažnai žmonės, kurie nebuvę, nematę, neragavę, nečiupinėję, nepažinę, irgi visada turi savo nuomonę apie viską. Tai visada rodo didelį prasčioko ženklą, kai jis sako, aš viską žinau, nes iš istorijos, kaip jau yra akivaizdu nuo pat antikos mąstytojų, protingas žmogus niekada nebijodavo pripažinti, kad aš nežinau, ar ne, kaip ten sakė kažkuris ten Sokratas, kad žinau, kad nieko nežinau. Ir toks mane tas iš tikrųjų stebina, bet aš jau su tuo esu susitaikęs ir tai priimu kaip duotybę, bet sakau, kaip tie dėmesį atrodo, kad sėdi žmonės, kurie niekada gyvenime net Dalios Grybauskaitės mūsų prezidentės nėra net gyvos matę, bet jie viską žino apie ją. Arba niekada, pavyzdžiui, nebuvę Amerikoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, bet aišku žino, kad ten visi turniai, storiai, dirbtinėm šypsenom, lochai ir taip toliau, ir taip toliau. Atrodo, buvę galbūt ten Rusijoje, ar ten kokioje Picundoje, Kryme ir taip toliau, bet jie apie pasaulį iš principo žino viską, ar ne? Ir visada atkreipkite dėmesį, prie tų užstalių visada vyksta tokios lenktynės. Tu kažką pasakai ir tau, kaip sakoma liaudė, aš tau žodį, tu man 10, ar ne? Ir visi tau visada atsako ir įrodo, kad tu galbūt neteisus, ar ne? Nors aš galbūt buvęs Amerikoje, mano pašnekovai nebuvę, bet jie man įrodinėjo, kad aš esu, sakysime, vis tiek neteisus. Ir toks irgi tokia savybė žmonėms norisi pademonstruoti savo kažkokią vertę gyvenime, kuriuose gal net ir neturi, bet visais įmanomais būdais jie stengsis padaryti kažką. Na, vadinkite tai tuščia garbiškumu, galbūt vėl prasčiokiškumu, galbūt, aš nežinau, kompleksu, galbūt kažkokiu lengvu. Bet čia irgi yra labai, labai svarbus leitmotyvas ir jis yra labai tinkamas žmonėmis manipuliuoti, kada tu, pavyzdžiui, sureaguoji tą jo pasakymą. Pavyzdžiui, grįžtant prie tų laidų televizijos, ką jūs, pavyzdžiui, minėjote, iš tikrųjų žmonės nori, kad į jų pasakymus kažkas tai atkreiptų dėmesį, kad jų pasakymai būtų svarbus. Nes jau Holivude egzistuoja tokia labai sena auksinė taisyklė, jinai sako, svarbiausia nepalikti žmonių abejingais. Kas jums, Andriau, beje, labai sekasi. Jūsų galbūt nekenčia, jūs galbūt garbina, myli. Apie neapykantą dar pašnekės. Bet nėra žmonių jums abejingų. Ar ne, su kuom vėlgi susiduria daug labai kitų apžvalgininkų, atrodo parašai galbūt ten gražų išsamų tekstą, ar niekas nekreipia dėmesio, komentarų nedaug, nieko nesuerzino, niekas nesistatydino, nenusišovė. Plumpt ir nukrito ir taip toliau, ir taip toliau. O vat pasiekti tokį lygį, kad atrodo kiekvienas tavo žodis sukelia bangą emocijų, čia jau yra tikras Holivudas. Dėl to, kada ta žinai, kad žmonėms iš principo to reikia, labai lengva su jais bendrauti. Bet žiūrėkit, jūs turit šeimą, jūs turit artimą
artimų žmonių. Ir tie dalykai, sakykime, internetiniai komentarai arba komentarai apie jūs kaip apie žmogų, labai dažnai matoma viešojoje erdvėje, puslapiuose, portaluose, televizijoje, visur. Jie labai dažnai yra labai stipriai neigiami. Taip. Ir vis tiek jie kaip kokie nuodų lašeliai, juk laša, ta prasme, kažkiek tai prasiskverbia. Aš nebejoju, kad jūs turite storą odą. Nes jūs nebūtumėt, jūs čia nesėdėtumėt ir nebūtumėt gyvas po ketvirčio amžiaus aktyvios veiklos. Bet iš tikrųjų, kaip jie reaguoja? Jie nesako, kad tau reikėtų mažiau. Artimieji žmonės. Jo. Na, žmona yra man kažkada tai sakysi, sako, nu kaip tavęs nemyli Lietuvos liaudis. Į ką aš jį atsakiau, nu bet kaip jie mane pastebė, ar ne, ir visada, kai tai pasveri, tas yra svarbiau. Iš tikrųjų, vėlgi, na, Andriau, man atrodo, ir jūs pats, man atrodo, esate rašęs ne vieną esė, tarkime, šitą temą apie tos internetinius komentarus ir taip toliau. Na, aš pasakysiu tik tai tiek. Aš su tom nesusiduriu gatvėje. Ne, nėra taip, kad žmonės. Ar ne, kažkaip atrodo, erdvėje to internetinėje atrodo, kad tu turi begalės priešų. Taip eini, tu žadančių ir spardyti užpakalį jų daug. Pradurti padangas tavo automobiliui kažkaip ir taip toliau, bet kažkaip ačiū Dievui su tom netenka susidurti gyvai. Iš kitos pusės, na, visada galvoji, ta jų argumentacija, kurie, sakysime, lieja tau, nu, ten vadindami ten tų, ten lysas, storas, debilas, ir taip toliau. Na, kažkaip, aišku, irgi supranti, kad tai yra ne argumentai, tai yra, na, kaip sakė Margaret Thatcher, jeigu žmonės perina su manim besiginčydami prie kažkokių asmeninių savybių, vadinasi, jau nebeturi ką pasakyti. Šimtą kartų būtų baisiau, jeigu jas tik kvestionuotų iš tikrųjų tavo paties postulatus arba pasaulėžiūrą ir įrodytų, kad tu esi neteisus ir sugaišai daug laiko gindamas kažkokią poziciją, kuri yra klaidinga. Ar ne? Bet to praktiškai niekada nebūna, ar ne? Visiems norisi pasakyti, kad tu ten storas, lysas, debilas, ar ne? Bebro dantėm. Bebro dantėm. Fū, kažką. Na, bet ir taip atrodytų tokie argumentai. Aš kai tik pamatau jo nuotrauką, tai iš kart susivedu. Arba kaip aš pamatau drugtėjinį televizijos ekrane, aš iš karto persijungiu į kanalą, rašo jį. Ir aš galvoju, ką jie kažin pamato kitam kanale? O ką jie, kas tada būna? Kas tada būna? O jeigu Valinską pamato, tai ką vėl jungia kitaip? Ar ne? Tai kas čia per gyvenimas? Taigi tas mano imunitetas, na, jis toks, na, aš sakau, arba pradėti tai žiūrėti per holivudinę prizmę ir tada sakai, ačiū Dievui, kad kažkas pastebėjo, kažką užgavo, kažkas tai tarkime, su reaguoja iš kitos pusės. Na, iš principo vis tiek, Andriu, aš tikiu ir jūs, ir aš, mes turime savo komforto zonas, savo orbitas, kuriuose mes sukamės. Ir net jeigu tie žmonės, kurie blogai, pavyzdžiui, blogai vertina jūsų tekstus arba jūs patys asmeniškai, net jeigu jie ir egzistuoja, kažkaip likimas mumsgi neduoda patekti į tas aplinkas, ar ne? Taip, taigi mes nebūna, sukamės skirtingose orbitose. Ir toks atrodytų, na, tu kaip ir suvoki, kad jie tarsi egzistuoja, bet tu jų net nematai realiai. Gerai, padarom trumpą pertrauką, tuo jau grįšime, niekur neikite. Ačiū kad atėjote. Tęsiam laidą, mes kalbame su Giedrium Drukteiniu ir dabar norėjau klausti apie ateitį ir svajonės. Jūs pats reikalingiausias klausimas kiekvienam interviu. Anksčiau būdavo privalomos klausimas apie ateities planus. Ateities planus. Aš labiau apie svajonės. Yra iš tų visų daugelio dalykų, apie kuriuos jūs rašot, ir maistas, ir drabužiai, ir vietos, ir kelionės, ir papročiai, ir laikysena, ir politika, ir gynyba. Yra kažkas tai, ką jūs va tikrai norėtumėt labiau išnagrinėti arba dar labiau išplėsti, o gal tema, kurios jūs dar niekada ne, Andriau, konkrečiai tokios temos nėra, bet aš turiu iš tikrųjų tokią, na, tikrai siekiamybę. Aš esu priejęs išvados, galbūt klistu, kad žmonėms trūksta autoriteto iš principo. Ne? Tai yra kiekvienas pasakymas dabartinėje, na, mūsų visuomenėje, jis gali būti lengvai kvestionuojamas, išdergiamas komentarų forma arba ten, sakysime, kažkokių ten atsakymų. Tokios, na, kaip ir polemikos, tokios žydiškos polemikos, tokio dialogo iš trijų frazių, kad aš teisus. Ne, aš teisus.
įrodyk. Ar ne, tokios polemikos kaip ir nėra. Visada mes kažkaip susikoncentruojam, aš teisus, ne, aš teisus, ar ne? Kaip sakant, įrodymų. Tuom ir baigėsi. Ir aš staiga pastebėjau prie viso to, kad žmonės dar kaip ir pradėjo vengti atsakomybės iš esmės. Kaip ir nekaltų, ne, tai yra, atsiprašau, kaltų, kaip matote, pats nebeliko. Visi nekalti. Kažkas yra kaltas dėl visų mano problemų, kaip ir sakė kažkada prezidentas Paksas, ar ne, ne aš kaltas, aplinka kalta. Ir mano siekimybės staiga pradėjo tapti. Staiga aš užsinorėjau tapti tokiu autoritetu. Ir pavyzdžiui, atsistojęs prieš, na, sakysime, kokius 16 mečius, moksleivius, ar ne, aš taiga pastebėjau, kad visuomeninė švietimo sistema jinai yra visiškai nepaėgi, pavyzdžiui, na, sukurti tokių elementarių atsakymų, tokius klausimus, na, pavyzdžiui, už ką reikia tėvynę savo mylėti, arba kodėl reikia eiti į vasario 16, arba kodėl reikia, pavyzdžiui, kaklaraištį nešioti, arba kodėl reikia... Ką man davė Lietuva? Ką man davė Lietuva? Kodėl reikia eiti į tą dabar šauktinių kariuomenę ir taip toliau? Ir man staiga visiškai patiko būti to autoriteto, kuris paprastai žodžiais, be jokių ten tų nugludintų brošiūrinių politiškai korektiškų frazių staiga duoti atsakymą konkretų, galbūt pasiremiant savo pavyzdžių, ne tai, kad skaičiau kažkur tai ar ne, kad maždaug yra taip ir tai, bet sakau, ei, pasižiūrėkite mane, ar ne, bet įvertinat, sakau, skirtumą, mes esame skirtingose stalo pusėse, kodėl, ar ne, jeigu norite pas mane į šitą stalo pusę, va, darykite taip, pana, trečią, penktą, šeštą ir taip toliau. Ir staiga žiūriu, kad man tai patinka, iš esmės jaunimui tai patinka, taip, jiems irgi norisi polemizuoti, taip, jie irgi turi savo požiūrį, taip kažką ar ne, nes kad ir kaip be pasižiūrėsi, Andriau, bet mes, aš tikiu vis tiek, nu, jūs gal mažiau, bet aš labai noriu ginti tą tokį konservatyvų, ne politinę prasme, bet etinę prasme, tą tokį konservatyvų požiūrį, kuris mums ir padėjo turbūt sukurti šitą didingiausią pasaulyje visuomenę, kuri vadinasi Lietuva, ar ne, ir man norisi ginti tas riteriškas kažkokias vertybės džentelmeno, kažkokia visą tą laikyseną ir visą kitą, nes aš alternatyvos realios nematau, aš suprantu, kad dabar čia liberalizmas triumfuoja, čia viskas čia laimėjo, ar ne, čia laisvė, džiaugsmas, visi mes skirtingi, bet visi ir vienodi, aš sakau, oi, toli gražu, ne kažką. Sėkmiai pasiekti vis tiek turi būti truputį kitoks. Ir atsakant dabar konkrečiai jūsų klausimą apie ateities planus, taigi iš esmės aš noriu tapti tokiu autoritetu, būtent jaunai kartai, ar ne, nes būtent jie pakeis mus. Ir vėlgi aš nematau savo iš tikrųjų didelių labai konkurentų, didelių priešininkų, ar ne, visi tie repo dainuotojai, ar ten kokie nors dailininkai, ar muzikantai, ar ką, iš tikrųjų tas autoritetas yra labai ribotas, labai jis yra specifinis, labai nišinis, nedaug kas jau gali pasisakyti plačiom temam absoliučiai, nu gali pasakyti, nenaudokit narkotikų ar kažkas tai tokio, ar ne, bet kaip paaiškinti, kodėl jų nereikia vartoti, tą žiūriu, galiu padaryti daugeliu atveju, tik tai aš vienintelis. Rolling Stones Keith Richards, kai pasakė, kad nereikia jaunimui vartoti narkotikų, tai jam pasakė, mes jau taip ir nevartosim, nes nebegalim, tu jau visus suvartoji. Nes, Andriu, atkreipite dėmesį ir aš tikiu, klausytojai jūsų irgi atkreips dėmesį, kad šiaip visos tos socialinės iniciatyvos, na, pavyzdžiui, išrūkyti kažkokią vaikų toleranciją arba ten liautis rūkyti arba vartoti narkotikus, jos kažkaip egzistuoja tol, kol tam yra skirta pinigų. Staiga atsiranda eilė plakatų troleibusų stotelėse. Taip, yra... Tave parduos kaip lėlė fondas, kažkoks Europa čia biški davė kapustos. Tada valio, nerūkykit. Staiga baigėsi sutartys, vėl tie plakatai išnyksta, nu ir maždaug rūkykit savo toliau, ar ne iki kito kažkokio protrūkio entuziazmo. Aš tai taip. Bet tas tikriausiai, aš manau, kad tas buvimas autoritetu, arba jisai ateina pas jūs iš ko? Iš galėjimo būti autoritetu, tai yra amžiaus ir patirties jau privilegija. Amžiaus ir patirties, bet plius, jūs Andriu. Bijojot senatvės kažkiek? Arba sakykime, net, nu aš nevadinsiu jūsų garbaus amžiaus, nes man tada Brandaus amžiaus, mes esame brandaus amžiaus. Nu gerai, mes esame subrendę, Andriu, mes esame subrendę. Bijojot šito ar ne? Kai jum buvo 20-22 metai, sakykime, bijojot, kaip jūs atrodysit 45-erių? Man atrodo, kiekvienas iš mūsų turbūt bijo, Andriu, ypač kada staiga pamatai, kad plaukai pradeda slinkti, dantys retėti, genitalijos pražyla, ar ne, ar dar kažkas, tai staiga toksai kaip ir, ar ne, ir negana to, staiga, pavyzdžiui, tokiais atvejais, kaip čia bendraudamas su jaunimu, staiga pasakiau, kad man patinka tokia grupė MGMT, tokie amerikiečiai, ten elektropopas, ar ne, ir man staiga sako jaunimas, sako, bet kaip tu toks senis būdamas gali klausyti, iš kur tu žinai, nes čia tu turi būti, aš nežinau, 25 metų amžiaus, kad tokia grupė mėgtum.
Ir taip kažkaip pagalvojau, taigi dar už vakar aš gi buvau 25 metų kaip ir jūs, ar ne, Andriau? Pastebėt, kaip taip, viskas, ne taip toli, ne taip toli viskas ir yra. Ne taip toli, negana to, kad, kada vėlgi tie prisiminimai, jie yra labai lengvai, na, kaip čia pasakyti, tokie atgaivinami. Vėlgi, begalės, kaip sakoma, internetiniai žiniasklaidai tos savo interesus patenkinančių visokiausių šaltinių. Jūs pats esate parašęs dvi knygas apie tą sovietinį periodą, ar ne? Nu, taip skaitai ir tiesiog taip, be abejo, skaitai ir tą viską puikiai atsiminė, tarsi tai buvo užvakar. Nėra tokio... Tokios, aš nežinau, trumpos atminties, kurie žmonės anksčiau turėdavo, man atrodo. Dabar tu gali ten tiesiog prisiminti save vos net ten, sakysime, ten 5 metų ar dar kažką, ir taip atrodo, kad tai buvo labai neseniai. Ar ne? Bet, ką padarysi? Tiesą sakant, dar nečyrit apie tai pagalvojo, kas bus, kada tu čia už vieno akimirksnio man bus koks 65 metai. Ar ne, jeigu Dievas leis nugyventi iki tokio laiko. Na, man atrodo, aš tikiu, kad jau technologijos tais laikais medicina jau bus išradusi būdą, kaip dar tą gyvenimą pailginti, nes, kaip žinia, kas 5 metai medicina leidžia vidutinį žmogaus amžių pailginti 1 metais. Taigi, jeigu dar čia kokiais... Bet tas ilginimas darosi vis brangesnis. Tai... Ei, jau dabar apmoka tie jaunimas, kuriems čia atrodo, kad čia viskas krenta iš dangaus visos gerybės. Tegu mažiau kofeinę nusiperka tų karamelinių latų. arba kaip tik, Andriau, tegu perka kuo daugiau, tegu vartoja kuo daugiau moka mokesčius. Nuo to PVM-as. Ir mums, nes jau žmonės pradeda dirbti mums po truputį. Ačiū Dievui, kad mes dar esame darbingi kažką, bet dar klausimas. Bet tai labai smagu, kai jau kažkada girdėjau sakant, kad pirma daug dirbi, kad užsiaugintum autoritetą, o paskui autoritetas dirba tau. Teisingai. Aš manau, kad jūs jau tą ir pasiekėt. Bet, Andriu, aš labai norėjau paklausti ir jūsų, kaip sakoma, ir taip toliau. O tai laidartė į pabaigą, tai bus paskutinis klausimas. Mano klausimas tada jums. Gerai, tas pats klausimas peradresuotas jums, Andriu. Kokia jūsų ateities vizija? Aš labai norėčiau nenusibosti ir viską darysiu, kad nenusibosti reikia visą laiką išeiti iš komforto zonos, man taip atrodo. Reikia visą laiką kalbėti ne apie tai, kas yra pačiam patogiausia ir lengviausia, o kažkur tai nueiti į tokią nematytą. Andriau, tai kambarį, kuriame niekada nebuvai. Visiškai nuoširdus bendramžio klausimas. Tai kada ilsėtis, kada pasimėgauti savo sukauptais turtais, naminiais gyvūnėliais? Nežinau. Atsakymų neturi. Ar jau čia pensijoje atsit pailsės? Jau tada pensija, jau kai bus 80-metis, tai tada ir pailsėsi, išsiimsiu dantis, į stiklinę įsimes. Ir tada skaitysi savo malonumui. Ir skaitysiu savo malonumui, ko gero savo parašytas knygas. Giedriau Drukteini, ačiū labai, kad buvote su mumis, ačiū, kad atėjot. Ačiū, kad pakvietėt. Gerbiami klausytojai, niekur neikit, likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.